Sveiki visi, sugrįžtu su naujausia meditacija, kuri buvo rašyta gruodžio 5 dieną ir ji buvo rašyta su labradoritu, medituojant su šiuo kristalu. Bandau perteikti jums visą grožį spindėjimo. Va, matot. Šis labai įdomus buvo, nes jis man netgi primena Egipto žemę su Nilu, įtekėjimo į Viduržemio jūrą, į visą Nilo kelionę. Tai visa meditacija buvo apie gausą. Ir aš net nesitikėjau, kad būtent ši tema iškils, nes aš tiesiog leidau būti, sakau, tai, kas yra svarbu, ką reikėtų, ką norėtum pasakyti, tiek per mano aukštesnį aš, tiek per pačią kristalą, va tą energiją. Leisk tiesiog viskam būti ir tiesiog viską norim išgirsti, priimti. Ir atėjo labai daug žinių apie gausą. Buvo atliktas meditacinis paleidimas visų įsitikinimų, kurie mus stabdo nuo gausos, tokie kaip aš nesu vertas kažko, reikia gausą užsitarnauti. Jeigu gausą aš turiu, vadinasi gausą reikia saugoti, ją sergėti, nes kitaip aš jos neteksiu. Dėl to aš net nenoriu jos turėti, nes paskui daugiau bus rūpesčių. Tai tokie įsitikinimai veda dažnai per visą gyvenimą ir iš kitų gyvenimų į gyvenimą. Ir neleidžia mums patirti viso to gausos vandenyno, kuris yra kasdieną virš mūsų, po mumis ir aplink mus visada. Ir tiesiog atsipalaidavimo būdu, kuomet mes nesistengiame kapanotis į paviršių ir išgyventi, o tiesiog pajausti, pastebėti į aplinkui, gebėti leisti savo jį pamatyti. Pati meditacija, galiu sakyti, galima pavadinti gausos įkvėpimu, nes, sakau, labai daug paleidžia. Ir pats labradoritas labai toks išmintingas, apgaubiantis ir toks kaip mūsų pačių iššaukia išmintingasias ir vyresnesias dalis, kurios pamokančiai, tarsi sėdint prie laužo, su kažkokiu pamokymu papasakoja ir atskleidžia paslaptis apie realybės principus. Tai tikiuosi patiks, įsikvėpsite, linkiu klausyti atvira širdimi ir pasinaudoti šiuo visų paleidimu, visų įsitikinimų paleidimu tam, kad galėtumėt priimti gausą į savo gyvenimus. Kokia ta gausa bebūtų, ar materiali, finansinė, ar dvasinė, ar santykių gausa, kokia ji bebūtų, nes gausa yra lygų iš tikrųjų ir laimės jausmui. Tai susitiksime vėl netrukus, linkiu malonaus klausimo. Tai, ką mes sukuriame, yra ištisi pasauliai. Tai, ką mes sukuriame, yra ištisi pasauliai. Kas tai bebūtų, ar tai būtų žodis, ar tai būtų mintis, ar tai būtų poelgis, ar tai būtų meno kūrinys, daina, ar tai būtų veiksmas, nesvarbu kas tai bebūtų, ką besukurtumėte, tai yra ištisas pasaulis. Ir jisai kartais, labai dažnai ir beveik visada gyvena atskirą savo gyvenimą. Ir kiekvienas jūsų sukurtas dalykas mokina jūs naujai pažvelgti į savo pasaulį, iš kito pasaulio pozicijos. Su savo kūriniais yra pravartu šnekėtis, su savo kūriniais pravartu yra bendrauti, užduoti jiem klausimus, bandyti su jais užmegzti ryšį ir mokintis tų kitų realybių, kodėl jūs juos sukūrėte ir ką tos realybės pasakoja jums, apsireikšdamos ir būtos sukurtos. Tai yra keliavimas laiku, galima sakyti. Jūs sukuriate kažką, kas tai bebūtų, kaip minėjome, ir tada tas kitas realybės plotmuo apsireiškia čia ir kažką nori mokinti, kažką nori priminti, kažką nori papasakoti, kažką nori pakelti. Tam, kad atsakyti savo į klausimus, susibalansuoti, išsivalyti granulės, vėjo užpustytas, vandenyno suneštas, išsivalyti ir išsigryninti šią realybę. Tam, kad galim būtų kurti vis kitas realybės, vis labiau išsigrynintais sąmoningais žodžiais, sąmoningomis mintimis, sąmoningais veiksmais ir sąmoningais santykiais.
Sąmoningų požiūrių į gausą. Kas yra gausa? Gausa yra atsipalaidavimas. Gausa yra atsipalaidavimas ir plūduriavimas. Plūduriavimas didžiuliame šaltinyje, erdvėje, vandenyne. Tai yra atsipalaidavimas, nes gausa yra aplink jūs visada ir visur. Ir tik atsipalaidavimo būdu jūs galite joje plūduriuoti, atsipalaiduoti ir būti jos nešami. Jeigu kovosite, nepasitikėsite tą gausos upę, ji tiesiog jūs skandins. Skandins, jūs bandysite siekti paviršiaus, įkvėpti oro ir tai bus amžina kančia. Amžina kančia. Ir nors ta gausa ir bus visą laiką aplink jūs, jums bus sunku ją pastebėti. Jūs būsite susikoncentravę visų savo dėmesių į tą kovą, kad išlikti paviršyje. Svarbiausia yra atsipalaiduoti ir priimti tą gausą, kuri yra visur aplinkui. Visada buvo ir visada bus ir visada yra. Ir šiomis mintimis, šiomis energijomis kurti savo dalykus, tai kaip ir minėjome, mintis, veiksmai, viskas, kūryba, belekas, kas tai būtų, viską kurti iš gausos pozicijos atsipalaidavus. O kągi gali žmogus prarasti? Gausa visą laiką buvo, visą laiką yra ir visą laiką bus. Gausa ir yra jūsų dalis, jūs patys. Plūduriuodami gausoje, jūs esate gausos dalis, tačiau akimirkai nusprendėte išbandyti, pabūti maža bangele, mažu smėlio grūdeliu, mažu lapeliu, kuris plaukia ant paviršiaus šių didžiulių bangų, šio didžiulio šios erdvės vandenyno. Suvokti dar kitokią plotmę, nes kūrėjas, jūs patys kitame aspekte savo sugalvojate tokią mintį. Jūs tai sukūrėte kaip savo kūrinį ir dabar šis kūrinys gyvena savo gyvenimą čia ir dabar. Ir jis taip įtikėjo, kad jis yra atskirtas, kad jis bando kovoti, siekti paviršiaus. Ir galvoti, kad gausa turi užsitarnauti, kad gausa yra kažkas atskiro nuo jo. O gausa yra tiesiog atsipalaidavimas. Kai jūs atsipalaiduojate, gausa jūs apgaubia šiltu savo apglėbimu. Ir ji yra visur. Gausos nereikia užsitarnauti. Ji yra gyvybinė energija. Ji yra įkvėpimas ir iškvėpimas, širdies plakimas, kraujo cirkuliacija, visa gyvybė, šviesa ir tamsa, ir gėris ir blogis. Viskas yra gausa. Gausa yra visur. Kiekvienas įkvėpimas yra pilnas gausos. Gaivos. Pajauskite, kai įkvėpsite šią didžiulę gausą, kuri užpildo jūsų plaučius. Įkvėpimas ir iškvėpimas. Plūduriuoti ant nugaros pilnai atsipalaiduoti jūs galite tada, kai visiškai atpalaiduojate kūną, išsitiesinate, pasitikite plotme, pasitikite gyvenimu ir savo realybę, pasitikite vandeniu, erdve, kurioje esate, kurią patys ir sukūrėte. Pasitikite savo kūrėju, kuris ir esate jūs pats kitoje suvokimo pusėje, lygmenyje, kitame šviesos paletės atspalvyje. Nors visa tai yra jūsų dalis. Priimkite gausą ir atsikratykite įsitikinimo, kad gausa gali jūs įskaudinti, kad gausa gali būti iš jūsų atimta, kad gausą reikia užsitarnauti, kad gausa yra ne jums, kad gausa yra kitiems, kad gausa yra savanaudiška, kad esant gausoje, jūs tampate egoistas, pasikėlęs, kad gausą reikia saugoti, nes ją gali atimti, kad gausą gali iš jūsų pavogti, kad gausą reikia slėpti. Visi šie įsitikinimai yra labai stiprus ir įsišaknyja daugybė jūsų kūrinių, jūsų daugybė kitų aspektų, daugybė praeitų gyvenimų, ateities kai kurių gyvenimų, nes laikas labai reliatyvi savoka. Ir būdami čia, šią akimirką atsipalaidavę, jūs galite visą tai išvalyti. Išvalyti šios įsitikinimus. Kitais žodžiais, kiti pavadinti gali karma. Išvalyti visą tai.
galima čia ir dabar atsipalaidavus. Nes gausa yra tokia gausi, kad yra pilna ir valymo. Kaip panorėsi, taip ir turėsi. Kaip pasiklosi, taip išsimiegosi. Kaip panorėsi, taip ir turėsi. Jeigu norėsite laikytis šitų įsitikinimų, kad gausa yra ne jums, ją reikia užsitarnauti, ją reikia išlaikyti, ją reikia apsaugoti, jūs tos gausos ir negalėsite matyti, nes jūs būsite investavę visas savo mintis, veiksmus, visus savo kūrinius būtent į šiuos principus, įdėję į šiuos langelius, sudėję į šiuos inkilėlius ir lauksite paukščių, kurie negalės net apsilankyti šiuose inkilėliuose, nes tenais tiesiog nėra kūrybos. Tiesiog gausa yra uždaryta ir joje nėra maisto. Jos tiesiog neįleidžiama. Bandoma šią gausą sukontroliuoti. Bandoma šį vandenyną sukontroliuoti. Būnant šiuo mažu lapeliu, kuris vietoj to, kad mėgautųsi, atsipalaiduotų, priimtų visas dovanas, jisai bando kovoti. Jis bando visą tą vandenyną suturėti. Ir taip jo kūnas pavargsta, ir taip pavargsta mintis, ir taip nustojama tikėti stebuklu. Ir taip kūriniai tampa nesąmoningi, nusivylę, sergantis, liūdni, pikti. Taip prasideda konkurencijos, pykčiai, neapykanta, baimės. Nes įtikima, kad gausą reikia suturėti, ją reikia užtarnauti. Paleidžiame visą tai, paleidžiame. Čia ir dabar paleidžiame visą tai. Jauskite, kaip tas mažas lapelis, mažas grūdelis mėlė nusikrato viską, nusikrato. Ir šioje gausoje tiesiog raibuliuoja vandenyje. Raibuliuoja ir kuo toliau jūsų apskritimas aplink raibuliacijos tolsta, tuo jis vis silpnesnis ir vis virsta šviesesnė spalva, vaivorykštė ir vis labiau ištirpsta tame gausos vandenyne, gausos erdvėje. Paleidžiate visus savo giminės įsitikinimus, visus savo aspektų įsitikinimus, visus savo patirčių įsitikinimus, visas nuoskaudas. Viskas, kas buvo praeityje ir kas galbūt būtų, jeigu liktumėte šioje įsitikinimų istorijoje, šiame kelyje. Galima visą tai čia ir dabar paleisti ir jūs matote, kaip vandeninė visą tai einant tolyn, vis silpnėja. Ir jūs vis valote save iš vidaus ir jaučiate, kaip ta gausa atlaisvėjus jūsų erdvė, jūsų energijai pradeda jūs apgaubti. Ir jūs vis labiau pradeda atsipalaiduoti ir vis labiau atsipalaidavę galite pasiduoti šiai gausai. Pasiduoti galimybėms, be įsitikinimo, kad kažkaip reikia jas suturėti tas galimybės, kad reikia elgtis taip ir ne kitaip, kad tą galimybę neprarasti, kad ją turėti. Nereikia niekur vaidinti. Nors gyvenimą galima pavadinti spektakliu, patirtimi, tačiau ši vaidyba nėra tam, kad jūs kažką užsitarnautumėte. Tai yra vaidyba tiesiog savo pomėgiui, eksperimentavimui, patirčiai. O kai yra patirtis, nėra jokio nusivylimo. Įsivaizduokite, kaip visatoje patys geriausi, patys stipriausi, patys talentingiausi, visko matę aktoriai. Nusprendžia tiesiog susitikti prie laužo, šokti, dainuoti, mėgautis, vaidinti, tiesiog mėgautis gyvenimo, vaidinti gamtą. Ir jie žino, kokie jie yra talentingi visi iki vieno. Ir jiem nėra ką įrodinėti, nes visi viską apie vieni kitus žino. Visi yra iš to paties šaltinio. Ir visi yra tokie talentingi, tokie gabūs, tokie turintys galių, tokie pilni didybės gausos, atrakinę visas savo dovanas, kad jiem nereikia konkuruoti ir niekam įrodinėti. Jiem tiesiog gera būti šioje gausoje ir tiesiog atsipalaidavus, pasileidus plaukus, mėgautis draugija. Tai ir yra gyvenimas, ši gausa.
šis šokis. Tai nėra vaidyba norint įrodyti prodiuseriam, režisieriam, žiūrovam, visam pasauliui, kad tu kažką gebi. Tai yra visai kitoks kinas, visai kitoks teatras, tai yra meno kūrinys. Tai yra aukščiausio lygio suvokimo meno kūrinys, kuomet kiekvienas paveikslo potėpis, aplinka, kiekvienas filmo pikselis yra idealus, yra savo vietoj, yra savo spalvoje, savo garse, savo didžiausiame talente. Koks tai meno kūrinys? Koks tai stiprus meno kūrinys, kuris netgi geba būti per nesuskaičiuojamus kiekius realybių, nesuskaičiuojamus kiekių dimensijų, nesuskaičiuojamus kiekių laiko linijų, laiko kvadratų, apskritimų, nesuskaičiuojamus dalykus, to, ko net protas negali apriepti. Kiek šita kūryba, šis talentas, priėmimas savo dovanų, geba atlikti ir geba įkvėpti ir geba egzistuoti amžinai. Tai ar yra ko bijoti? Šiame gyvenime nėra ką įrodinėti, netgi savo pačiam. O tiesiog būti savo atviru, būti savo ištikimu. Nebūti abejingam aplinkai, kas dedasi aplinkui. Padėti artimam žmogui. Užjausti kito skausmą ir nepulti iš karto į kovą, bandant savo skausmą užglaistyti. Žmonės puola į kovą, nes bando slėpti savo žaizdas. Vietoj to, kad tiesiog apkabintų tai, ką mato skaudant. Ir kartu galėtų gydyti. Nes kiekvieną kartą, kai jaučiate, kad jau pulsite emocijas, pulsite į pyktį arba norite pasišalinti, jūs savo signalizuojate, kad čia kažką dangstote. Kad čia tiesiog nepriimate savo dovanos iki galo. Ir tai nėra kančia, tai nėra, kad privalote kažką daryti, kažką keisti savyje, nes nuo to daugelis jau yra pavargę apie amžinas savęs keitimo pastangas, istorijas, o tiesiog priėmimą, buvimą čia ir dabar. Ir per tokias akimirkas, kai jaučiate, kad kažkas išjudinta yra viduj, suprasti, kad čia yra dovana, patirtis. Tam, kad prisiminti dovaną, su kuria aš geriausiai galiu nužaisti, suvaidinti, sukurti šį paveikslą, spektaklį, gyvenimą. Net šiurpuliukai eina, kai įsivaizduojate, kad šiame gyvenime žaidžia patys vieninteliai talentingiausi profesionalai. Ir kiekvienas gyvenimas, jis yra visiškai unikalus. Ir visa gaubianti gausa dovanoja šią patirtį. Todėl gyvenimas toks ir yra įvairus, skirtingas. Nes ta gausa įkvepia kiekvieną jūsų žingsnį, kiekvieną pojūtį, kiekvieną kūrybą. Būdami savo viduje, savo harmonijoje, priimdami savo dovanas, kurias kiekvienas turite. Jūs gebate kurti vis daugiau ir daugiau sąmoningų realybių, kurios gali bendrauti su jumis. Ir kuo daugiau sąmoningų realybių, tuo daugiau jūs jaučiate palaikymo, tuo daugiau viskas eina harmoningiausiu būdu, tuo saugesni jūs jaučiatės, tuo stabiliau jūs galite dėlioti mintis, tuo stabiliau klostosi kiekviena diena jūsų gyvenime. Tuo malonesnis tampa gyvenimas, tuo daugiau jūs spalvų galite įnešti. Nėra kur suklysti. Ir nėra kur ir kodėl ir priežasties vertinti kitą žmogų, kad jis elgiasi vienaip ar kitaip. Jis yra savo kelionėje, savo dovanų atradime. Kaip ryte, per šventes, per kalėdas jūs pakuojate, būdamas vaikas, dovaną iš po eglės. Begalinėme džiaugsme ir tokiame laukime, stebukle, surprize. Nes jūs iki galo nesate tikras, ką jūs išpakuosite. Ir tas toks džiaugsmas, kad ir nesvarbu, kokie tie daiktai būtų, ar tas popierius visiškai
galbūt paprastas, ar to dovana forma jos kažkokia neipatinga, neišsiskirianti. Jūs esate ypatingame džiaugsme, nes jūs nežinote, kas bus, kas laukia. Jūs pakuojate savo gyvenimą kiekvieną dieną. Tame džiaugsme prisiminkite tą vaiką, kuris labai labai laukia to ryto kalėdų arba savo gimtadienio ryto dienos, kuomet artimiausiai jūsų žmonės, draugai jūs sveikino ir dovanojo dovanas, kurios jums buvo tokios laukiamos, tokios šiltos, tokios mielos. Ir jūs pakuojate dovaną savo kiekvieną dieną šiame gyvenime. Nuo ryto iki vakaro. Tik ar išpakavę dovanas pamatysite jas, priklauso nuo jūsų, kiek jūs galite priimti save patį. Kiek įsitikinimų galite paleisti. Kiek įsitikinimų galite paleisti. Prisiminkite, kad jūs esate gausa. Kiekviena ląstelė, nuo galvos iki kojų ir aplink jūsų kūną, visas energetinis laukas, visa realybė, jūsų gyvenimas yra gausa. Aš esu gausa. Kiekviena mano ląstelė yra perpildyta gausa. Harmoningų būdų. Šviesiausių būdų. Kiekviena mano ląstelė geba kurti. Kiekviena mano ląstelė kuria harmoningiausių, šviesiausių būdų. Mano kūnas geba būti šviesa. Mano kūnas geba būti šviesa. Pati šviesiausia, spindinti, radijuojanti, šildanti šviesa. Mano kūnas yra sveikas, mano kūnas yra tvirtas. Mano kūnas yra sveikas ir mano kūnas yra tvirtas. Aš gebu laikyti savo dovanas ir nešti jas pasauliui. Aš gebu laikyti dovanas ir nešti jas pasauliui. Aš noriu dalinti savo dovanomis su pasauliu. Nes aš žinau, kad tos dovanos yra neišsemiamos, amžinos, kad jos yra visada ir visur, kad šios dovanos yra amžinos, visada ir visur. Ir kai aš savo dovanas dalinuosi su pasauliu, aš kitiem taip pat atnešu džiaugsmą ir primenu jiems apie šį džiaugsmą. Ir kai aš savo dovanomis dalinuosi su pasauliu, aš jam primenu apie šį džiaugsmą, apie dovanas, kurias jie taip pat nešasi viduje ir jas atranda savyje. Aš šias dovanas dovanoju su visiška meile ir visišku dėkingumu, nes aš žinau, kad gausa visą laiką, amžinai yra aplink mane, yra manyje, kad gausa aš esu pats. Gausa visą laiką yra šalia. Ji kaip spiralė sukasi mano centre. Gausa, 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 gausa. Ir man nereikia niekam įrodyti, kad aš turiu ją užtarnauti. Man niekam nereikia įrodyti, kad aš turiu gausą užtarnauti. Man nereikia gausos ginti, nes gausa yra neįveikiama. Man nereikia gausos ginti, nes aš žinau, kad gausa yra visagalė ir neįveikiama. Man nereikia gausos bijoti, nes aš sugebėsiu ją priimti. Man nereikia gausos bijoti, nes aš sugebėsiu ją priimti. Gausa esu aš pats. Gausa yra aplinkui. Gausa yra visada, visur. Taip yra ir tai buvo. Įkvėpimas
Ir iškvėpimas. Įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Jauskite kaip stebuklas, kaip ši gausa. Tarsi žėručiai žėri ir tiesiog iš dangaus leidžiasi ant jūsų kūno. Leidžiasi ant jūsų energetinio lauko. Gražiais spinduliukais, gražiais žėrinčiais prisilietimais, kaip lašeliais smulkaus lietaus, kupini vaivorykščių atspindėjimo ir nuostabaus kristalinio švytėjimo. Kapsi ant jūsų kūno, liečia jūsų lauką. Toks malonus, įelektrinantis jausmas. Kaip gera. Išgirskite tą prisilietimą to lietaus, to blizgėjimo, to stebuklo. Ir jauskite tą stebuklą kiekvieną dieną. Ir ryte, kai atsikelia, tebūnie šis stebuklas būna pirmoji jūsų pojūčio dalis. Kai tik jūs grįžtate į savo kūną iš miego, jūs pajuntate, kaip jūs pažadina šis stebuklas, spindintis, žėrintis, kaip lietutis, su vaivorykštėmis ir nuostabiausiam kristaliniam spalvom. Jisai liečia jūsų kūną. Tai yra stebuklas ir gausa, kuri žadina jūs. Ei, kelkis. Dar viena diena, dar vienas spektaklis, dar vienas savo dovanos išpakavimas. Nėra suklydimų, yra tik atradimai. Ir jūs keliatės į savo dieną prisimindami šį stebuklą, pradėdami dieną nuo šio stebuklo. Ir kai einate miegoti, kai kūnas atsipalaiduoja, kai jūs pasiruošiate iškeliauti iš kūno nakties miegui, leisti kūnui pailsėti, jūs jį apgaubėte šiuo lietumi, jūs vėl jaučiate kaip gausa, kaip šitas stebuklas, kaip lietutis, apšviestas saulės, su visom vaivorykštėm ir visa nuostabiausia šviesa, spindėdamas, kapsėdamas, su nuostabiausiu garsu ir muzika, liečia jūsų kūną švelniai jį elektrizuoja, su apsauga, meile, stebuklu. Apkabina jūs, padėkoja už nuostabią dieną, už nuostabų spektaklį, už dovanų atrakinimą. Ir jūs toks praturtėjęs, toks turtingas ir laimingas, visomis savo spalvomis keliaujate į sapnų karalystę. Visuomet girdėkite šį stebuklą, šį lietaus kapsėjimą, šį stebuklą.